tai man nėra nauja, nes aš priklausau keliems sąjūdžiam, labai remiu medikų sąjūdį, mokytojų, nes pats mokykloje nemažai dirbau ir priklausau talkos sąjūdžiui, kuris už lietuvių kalbą kovoja, kad nebūtų svetimos raidės mūsų dokumentuose rašomos. Esu iniciatyvinės grupės narys ir taipogi Svarinsko draugijos narys esu. Labai Svarinskas nuo to meto, kai dirbo Seime, rūpinosi, kad būtų įamžinti visi mūsų sušaudyti 18 ministrų. 27 metai nesugeba valstybė įamžinti. Todėl mes esam nutarę Svarinsko parke pastatyti jau pamatai liejami kuklų paminklą su 18 kryželių. Toliau priklausau Vyčio paramos fondui. Kokia nesąmonė daroma Lietuvoje, žmonės supriešinami 27 metai. Reprezentacinė aikštė niekaip nesutvarkoma. Ir dabar su tuo bunkeriu taip supriešino žmonės, partizanai tiesiog verkia. Sako, mes bunkerių viešuose vietuose niekada nestatėm. Bet čia kiti dalykai. Todėl aš džiaugiuosi, kad jūs būrėtės į sąjūdį. Lietuvos miškai aš daug esu skaitęs, net dabar ir padėkoju. Atvykusiem skaičiau, kad Europa vertina, kad Lietuvos miškai gerai tvarkomi. Dabar aš turėčiau kalbėti, kad toji pertvarka reikalinga, nes prieš pat Panevėžio rengė, ruošėsi rengti miškininkų centrą, bet turi būti žmonių iniciatyva, turi būti išklausoma tiek dėl Lukiškių aikštės, tiek dėl partizano įamžinimo, tiek dėl Lietuvos nužudytų ministrų įamžinimo. Visur turi būti tautos balsas girdimas. Todėl aš labai remiu, kad jūs būrėtės į sąjūdį ir Lietuva, Lietuvos žmonės per mažai yra politiškai aktyvūs. Todėl ir profsąjungos neveiklios, aš iš pat pradžių dėl to pergyvenau ir dėl to atsiliekam su atlyginimais, su pensijom visoje Europoje. Tai va, labai džiaugiuosi, kad miškininkai rodo pavyzdį ir aš nenoriu jums kalbėti, aš nesu joks specialistas, tai dabar baigdamas tą savo žodį, tiesiog paprašysiu, kad Dievas laimintų. Juk Dievas nori, kad visi žmonės tvarkytų gyvenimą teisingai. Jis liepia užkariauti žemę, valdyti ją, kurti ir todėl prašydamas, kad Dievas laimintų jūs, aš dabar baigdamas jūs palaiminsiu. Viešpats su jumis. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia.